Sistemos filosofija yra mes, o ne aš. Vyrai, drąsiai, viskas bus gerai. Moliuta. O jaučiu, kaip šaltis eina per visą kūną man. Liuks. Žinuoji. Daro, daro. Ir mums reikia labai tavęs, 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 visų. Darom tai, ką mes mylim, darom tai tikrai... Nu, tai geriausias darbas pasaulyje, tikrai. Važiuo! Mes turim kautis vėl iš naujo. Nes geriausias vaistas tai yra pergalė. Mes už! Lietuvą! O tu su Photoshop'u jam tą barzdą kaip nors nuimsi paskui?